нам не потрібно надовго сміятися і так далі. Але вони собі на завдання 200 штук не нуляне психологічні розслідування слові людей. А що весь про що то було, коли вважається, що про нас дискутує, ми теж п'яна карта сусідів, що до того сидять ще не речники. Как вице-министр аграрного государства? Вице-министр аграрного государства? Kaip skirsis išplėstinio ir bendrojo kurso egzaminas? Visų pirma, išplėstiniam egzaminui žinote, bus daugiau kūrinių. Taigi, pirmiausia, tai iš to išplėstinio kurso kūrinių, išplėstiniam kursui jau antrajai užduočiai, sakykime, ir bus užduočių, ir to skirsis. Ir be jokio abejonių turėtų būti samprotavimo rašinys, nepaprastesnis formuluotės. Tai dabar klausimas toks, ar lieka tik tai samprotavimo rašinys, ar jūs norite dar šalia interpretacijos? Ne, interpretacijos ne. Mes nesiūlome interpretacijos vien dėl to, kad tai būtų visiškai neteisinga, ne rimta kalba požiūrė. Prašau. Literatūrinis rašinys kaip toks, na, jeigu labai pageidaus mokytojai iš atskirų kūrinio literatūrinio rašinio, jeigu mes tik susitarsime, tada ir įrašysime, kad yra dar ir toks rašinys. Bet šiandien, man atrodo, mes čia galime nuspręsti mūsų pakankamai daug. Tokio rašinio kol kas, bet aš asmeniškai nesiūlau. Bet jeigu mokytojai nori iš atskiro kūrinio rašinio, literatūrinio rašinio, kodėl ne? Prašom, kad jau būtų klausimai. Mane domintų rašant samprotavimo rašinį, reiktų įvesti jie citatos, autorių pavardės, kaip yra dabar. Nes kitą kalbį lenkai rašydami turi įvesti tokią, pagrįskite arba patvirtinkite arba paneikite teiginį rengdamės literatūrą ir nėra nei vienos pavardės, nei vienos citatos, tai yra visiškai tikrai nuskirtingi. Ačiū už klausimą. Apie įvestis negalbėjau, dėl to, kad apie jas negalvojau. Mes mastome apie tai, kad 11 ir 12 metais reikia atsisakyti įvesčių. Tai ir šių metų, ir 12 metų egzaminė. Yra tik tai toks vienas prašymas, kurį aš išgirdau, kadangi jau jūs esat ne pirma auditorija, kuriai kalba apie tai, kad samprotavimą reikėtų atsiprašau, palengvinti, ta prasme, kad ten neteikti tų įvesčių, kurios iš vienos pusės pasižiūrėjus būna paruoštukai tam tikrai mokiniams, taip ir paskui tas raštingumas, žinot, perrašinėtas, kelis įkius tas įvestis labai pagerėja ir mokytojai nėra kaip vertinti paskui tų argumentų, kurie ten įdėti, būna tokių įvesčių, kurios iš viso nuklaidina, pažin kur. Arba dar tokių, kurios būtų visai geras argumentas mokrinė, jis jau yra kaip įvestis ir ką dabar daryti ir kaip vertinti. Žodžiu, su įvestimis kiek metų, jau treti metų problemos, tai gal nebereikia. Ir man atrodo, kad jau šiais metais, jeigu aš neklystu, egzaminas antras sutikimės sprendimą, kad įvesčių nebus. Taip pat nebus dauginimo taškų iš dviejų. Jeigu įdomu pasakysiu, kaip tai pasiekta, tiesiog aprašomas, kas antras lygis. Ir paliekamas tarpelis mokytojai, nulis aprašomas, vienetas paliekamas tuščias, du taškai aprašom, trys paliekami tušti. Kas antras lygis, tiesiog įskleidžiama, kad mokytojas pats vertintų, jeigu nori vienu tašku, tai vienu tašku, niekas jam nepadaugins iš dviejų. Tokiu būdu tas vertinimas taip pat pasitėtų objektyvesnis, nes dauginimas iš dviejų labai išveikia pamatį. Na, dar viešiu, tai aš net nemaščiau keilėstis priekaisiais metais, nes o kam reikia? Nebent kas galvojom šitai, kad jeigu mes mastome, kad mokys tikrai turi remtis privalomų kūrinių, bent vienu, ar ne, tai pagal tą samprotavimo temą, kurią mes sugalvojame iš kūrinių, kad tikrai galėtų remtis mūsų privalomą literatūrą, o ne apie kokią nors atsiprašau toleranciją pasitraukti. Tai tuomet mes ir parašom, pavyzdžiui,
2-3 autorius ir kūrinius. Jūs galite remtis vienu iš šių, pavyzdžiui. Tai tiesiog priminti, kad mokiniui neblokuotų mąstymo, nes jis tai gali užmiršti, tai kas žino. Tai jeigu mes sutarsime tokį dalyką, tai toks gali būti. Bet dėl viešti, tai aš tikrai nebūčiau nusiteikusi jas gražinti, kai jos šiais metais nėra jo pat pastumtas į šalį. Kitas dalykas – mokyklinis egzaminas. Dėl mokyklinio egzamino mes kreipiam tartis, nes tenai tikrai laiko silpnesni mokiniai ir galbūt tai dėstytis būtų jam gerbėjimas ratas. Tai jeigu mes mokyklinio egzaminį tarkim tokį išjūdį, kad paliekame dar kažkokį didesnį išsikabinimą, tai bet valstybinime aukštesnį lygimą, tikrai ne. Dar klausimų? Aš turiu, parašau. Gal prie mikrofoną aš išėkite į jį. Tikrai jaučiama labai graži sąsaja tarp pagrindinio ūkdymo patikrinimo rankos. Tai krašto dalies, kuri dabar yra įvesta, nes ten viskas dėmesio samprotavimo. Tačiau, norint apsaugoti negintą kalbus, ar nebūtų galima pamąstyti apie tai jau to pereinamo laikotarpiu, apie temų blokų numatymus, sakykim, samprotavimo rašymui. Temų blokus tam tikrus, sakysime, dar pereinamo laikotarpiu, nes iš tikrųjų tas tai rodo jau jos, sakykim, šios teksto komponavimo
argumentavimo kompetencijos brandą. O be to dalyko, kaip žinome, visuomenėje vyksta daugelis procesų, nes retorika tai yra visuomenės tvarkos įrankis pirmiausia, ar ne? Ir čia vakar aš sėdėjau ten ir klausiausi, kai buvo kalbama apie viską ir apie retoriką taip pat. Tai kitą kartą jis suprantama viena siaurai, kaip kalbėjimo menas, koks nors scenoje ar ką. Tai yra tik pats paskutinis retorikos kanonas jau. Pats paskutinis. Visa kita retorika susijusi su minties ir žodžio ciklu. Mąstyti, išreikšti savo mintį žodžiu, tai išdėstyti ir tik paskui jį pasakyti. Tai jeigu mes taip mąstome, tai ir tas samprotavimo rašinys taip pat brandina žmogų ir taip pat prisideda prie bendrų mūsų tikslų. O užduotys yra už to, kokias mes pateiksim suvokimui ir trumpą analizę interpretacijai vienu klausimu, tai taip pat priklausys nuo to, kokius mes tekstus pateiksime. O tekstai aš tai suprantu iš mūsų programos. Я буду говорить, что я не могу справиться.